Balandžio 16 dieną Prienų krašto muziejuje vyko poeto Gintauto Dabričiaus knygos Upėje Katerinai pristatymas. Gintauto Dabričiaus poezijai būdinga konkreti detalė, tautosakos šnekamosios kalbos intonacijos, dominuoja valstietiška pasaulėjauta, susipina kaimų ir miesto tematika. Poetas yra pasakęs, jog rašo taip, kaip dar niekas nėra rašęs. Pristatyme taip pat dalyvavo literatūrologė Gintarė Bernotienė, kuri vertino poetų kūrybą. Renginyje buvo skaitoma Gintauto Dabričiaus poezija, o visi susirinkusieji sveikino poetą su dar viena išleista eilėraščių knyga. Link durų rankieną, reiškia, aš nežinau, kur einu. Va, kad tas, kad jūs norit, kad kažką pasakyčiau, va. Liečiu, einu į kažkokį savo eilėraščių, einu į kažkokį kambarį, kurio aš net nežinau. Niekad nebuvęs, kur aš nuveisiu juo. Ar tą jūs, kažkas nors pajuto, tai ne. Ką reiškia, durų rankieną šitą eilėraščių. Aiškia, kūrybos nežinia, nežinia, kur tu atsidūrsi. Niekad ten nebuvęs. Vladą pradėjau kieštus mūsų. Patėtų taškutį ir tas taškutis už, atrodo, jau nosį nupaišiau. Lapis paskui nuo nosiais vežiosius į vadėlus. Bet tas pats taškutis už kokius kažkiek laiko, nesvarbu, pavirsta žvaigždė ir man reikia tos lapis kiešti. O dar kad geriau į tą žvaigždę įsižiūri, pamatai, kad tas taškutis tai tomi. Jis tarsi į vaduliukas kažkoks ir tas pats taškutis, bet jis ir žvaigdė, ir lapis. Šiandieną Prienų krašto muziejuje vyksta Gintauto Dabrišiaus naujosios knygos Upėje Jekaterinai pristatymas. Kaip vertinate šią knygą? Šita knyga, žinant Dabrišiaus prieš tai rašymus, man netrodo, ko nors labai nauja ir yra daugelis motyvų, daugelis personažų, kurie eina iš knygos į knygą, bet yra nauji Dabrišiaus ėjimai. Tai vat apie tuos tokius naujoviškus žaidimus su skaitytojo aš ir rengiuosi pakalbėti per šitos knygos pristatymą. Dabrišius toks pat kaip ir buvęs, bet niekada taip pat atrodantis dalykai iš tiesų ypač mene nėra tokie patys. Kokios perspektyvos šio poeto? Aš nežinau, ar galėčiau daugiau kalbėti apie perspektyvas, ar galėčiau dabar, tarkim, pavardinti kokius nors faktus, kokias nors literatūrinės legendas, kurios gal daugiau kalbėtų apie Dabrišių. Nes perspektyvos tai toks kaip ir būrimas ateities. Galima kalbėti apie minimalistinę Kauno poezijos mokyklą. Tai tikrai tenais būtų jos dalyvis ir Dabrišius. Ir apie paradoksą, apie tą tokį vat, irgi žaidimą ir to skaitytojo prigavimą, vedimą, klaidinimą. Tai čia, aš manau, kad jisai šitą linkmeis, dar ką kitą jisai yra daręs, tai siekęs kuo kompaktiškesnio eilėraščio, kuo trumpesnio eilėraščio. Ir tai yra jo, man atrodo, programinis sumanymas, ką jisai stengiasi įgyvendinti. Dar žinau iš kūrybinių planų, gal ir negražu kalbėti už poetą, bet linkiu jam parašyti knygą apie kamanes. Nupiešta lapė spoksojo į mane, tarsi būčiau vienintelis juoduliukas visoje galaktikoje. Tai kėlė man siaubą. Nupiešta lapė žiūrėjau į visas pusės. Susirūpinau, ar jį išgyvens. Parašęs eilėraštį tikrinau ranką pro kurį pakraštį sumaišėmė. Čia aš tą eilėraštį pabaigos suprantu, kaip popieriaus lapą. Ar čia šilma išeina, ar čia? Bet ji turi išėti iš eilėraščio šilma, kaip iš kokio namo. Ji turi būti prarandama, bet sikiu. Tik kai prarandi, pamatai, kad ji ten būtų. Ranką ištiesiu, kulką pagausiu.
šauksi mane neišsakų, ranką ištiesiu, kūką pagausiu. Šiandieną Prienų krašto muziejuje pristatote savo knygą. Kelinta jums ši knyga? Nežinau, gal 9 arba 10, tiksliai dar neskaičiau. Nu, išeina, 2 knygos pernai išėjo. Taip, nesuskaičiau. Esmė ne tame skaičiavime. Ten nieko nekeičia. O iš kur semėtis įkvėpimo, juk parašyti jau 9 arba 10 knygų? Iš gyvenimo stiliaus, kaip gyvenu taip, taip ir rašau, rašau taip, kaip gyvenu. O ši jūsų knyga Upė Jekaterinai, kokio pobūdžio eilėraščiai, maždaug apie ką? Sąlytį su aplinka, absoliučiai paprastas ir nu, per jausmą tokį švelnų. Susiliesu, su žaule, su takusu, neįvedant jokių tokių filosofinių. Filosofiniai tai yra, bet neįvedant, reiškia, iš pasaulio kokių pavardžių, nei vieno, nei žodžio, tarptautinio visko. Nu, reiškia, kalba ir svarbu, kad būtų švari kalba, iš tos vietos kalba, parašyta beveik, kur gimiau toj vietoj, reiškia, aš nenutolau niekur, ne tik nuo žemės, bet nuo pačios kalbos. Na, o kūryba jūsų pragyvenimo šaltinis ar tik laisvalaikio praleidimo būdas? Pragyvenimo šaltinis ir taip ir ne. Negali būti kūryba pragyvenimo šaltinis, o ir pačio gyvenimo nėra atskirai be kūrybos. Kaip čia pasakyti, dar jau nutrūko. Nieko. Na, o ar ateityje dar ruošitės išleisti porą knygų? Kodėl taip liūdnai pasakėjai tą žodį porą? Gal dar daugiau? Ne, esmė, ir neskaičių nėra. Prie kažkiek knygų jau dirbu net, galima pasakyti, jau prie 3 dirbu intensyviai. Medžiagos daug surinktas, ypač apie vaikystę, visi spundai. Nu, esmė, ir tiek prirašyta visokių rankraščių, kad tu brangioji nepaneštum svorį. Jau pasakiau?